Sveiki sugrįžę, pabandėme sutvarkyti problemas prieš tai kilusias. Dabar neturėtų būti dvigubas šlikštus garsas ir štai kaip matote pridėjome deklistą į šoną, tikimės nelabai jisai trukdys žaidimui. Nėra daug geresnės vietos, tiesą sakant, bent kol kas ant greitųjų. Primenu, kad šiandien žaidžiame du dekus, kuriuos mums pasiūlė Guntana. Garsas geras, rašo Ozyri, malonu girdėti, gera girdėti. Tai va, pirmas dekas, Miracle Priestas, dėl mano asmeninių klaidų šitą visiškai pripažįstu, nesužaidė taip šauniai, kaip galėjo sužaisti ir iš 5 partijų 4 mes pralaimėjome. Tikiuosi, kad pavyks atsigriebti žaidžiant už Paladiną, kurį, kaip jau ir minėjau, Ignas siūlydamas pakomentavo labai paprastai, kad rašė jisai man: pigus ir greitas agro paladinas, čia net nėra ką komentuoti, daužai snukį, keli tempo. Taigi bandysime daužyti snukį, kelti tempo ir žiūrėsime, kas iš to gausis. Nelaukiam, nedelsiam, ieškome pirmojo priešininko ir žiūrim, kas bus. Kaip ir minėjau, štai šone matote deklistą. Galite pasižiūrėti, kas per kortos, galėsite įvertinti traukimą, kaip mums sekasi, ar nekiša fortūna sėkmės, ar nekiša fortūna kojos. Ir štai Vorlokas pirmas, nors jau pirmoje dalyje, žaisdami už Priestą, tikėjomės pamatyti Vorlokų, bet pirmasis iškrenta tik dabar. Štai taip atrodo pirmosios trys kortos, kurios mums siūlo Hearthstone randomizeris. Manau, kad jos man tinka. Turbūt, kad pasilieku visas tris, nors ne. Pasiliksiu tik tai Arcane Golemą ir žiūrėsim, nes iš tikrųjų turim daug greitų pradinių minionų, kaip kad pavyzdžiui Lepregnomas arba Emergent Squire'as, ir šį kartą keitimas pasiteisina. Taigi nieko nelaukdami vedamės pirmą Lepregnomą. Siūlome perspektyvą gauti į nosį oponentui. Čia irgi viskas paprasta. Pildomės bordą. Žiūrim, kas bus. Jau trečiu turnu išsivesim Arcane Golemą, taigi žalos mūsų oponentas gaus dar daugiau. Ir iš tikrųjų labai panašu, kad dekas žaisis labai linksmai, ultra agresyviai. Žiūrėsime, koks bus rezultatas agresijos. Kol kas pirmieji trys turnai kaip iš pypkės. Nors vėlgi mūsų oponentas renkasi kortas, turi pilną ranką. Nėra didelis stebuklas ir didelis netikėtumas. Manau, kad tuninėmės golumą ir žiūrime, kas pavyks. Kas išeis. Ant visiško minimumo paliekame oponentą, vos 4 elfo lieka pas mūsų varžovą. Ir nieko gero jums iš tikrųjų nežada šita partija, o mums jinai prasidėjo, kaip jau minėjau, kaip iš pypkės. Panašu, kad antroji transliacijos dalis bus gerokai linksmesnė, gerokai pozityvesnė. Nors, kaip sako, negirk dienos be vakaro, bet štai per vidurį frazės mane nutraukė mano oponentas, pripažindamas pranašumą. Ir imame atgauti žvaigždes, kurias praradome, ir nuotaika grįžta į vėžes, darosi gerokai linksmiau žaisti, gerokai šauniau, štai net rankas trinuosi. Ta proga prisiminiau, kad kišenėje turiu booster packą, kurį visai atiduočiau vienam iš jūsų, vienam iš tų žmonių, kurie stebi dabar šią transliaciją. Ir siūlau štai tokį
lažybas. Kaip manote, kaip pasibaigs šis raundas, šis bėgimas best of 5 su štai tokiu dėku paladino, kaip jisai veikia, ką tik matėte. Džiaugiasi Alkalusas, džiaugiamės ir mes kartu. Taigi, matėte, kaip veikia šitas paladinas, dekas greitas, linksmas, paprastas, hiperagresyvus. Rašykite, kaip manote, koks rezultatas bus finale, kiek pergalių ar kiek pralaimėjimų iš 5 patirsime. Ir tam, kas bus arčiausiai, arba atspės tiksliai rezultatą, aš ir padovanosiu tą booster packą, kuriame ten ieškosite kortų, kurių trūksta, legendų ir didžiulių ir viso kito. Žodžiu, spėkite rezultatą ir po transliacijos aš jums įteiksiu visiškai nemokamą booster packą. Kol kas rezultatas 1-0, Warlockas sudorotas, be šanso, be galimybės atsigauti. Ieškome antro oponento. Žiūrėsim prieš ką šį kartą tek žaisti. Ir štai pirmasis spėjimas, Oziri rašo, kad jei Warriorai lipsi, rezultatas bus 4-1. Na, antroje partijoje bent jau Warrioro nesutinkam, sutinkam auksinį Warlocką. Ir pasiliekam štai tokius pikus, 3 vienetukai. 4 vienetukai, kas irgi nėra blogai. Erzen Squire'e buvo jis į trasą jau pirmų turnų. Visiems kitiems, kas dabar tik tai pasijungė, irgi sakau, kad spėkite rezultato, kol kas turime vieną pergalę, žaisime 5 partijas su hiperagresyviu ir hipergreitu paladinu. Tam, kas atspės tiksliai, arba tam, kas bus arčiausiai, iš karto po transliacijos įteiksiu Hearthstone'o booster packą. Ir jeigu teisingai atspėjusiu arba vienodų rezultatų bus daugiau negu vienas, paliksim viską randomui. Panaudosim kurį nors iš internetinių virtualių randomizerių ir išsitrauksime tokiu būdu laimėtoje. O kol kas nestabdome, tuninamės vieną iš dviejų savo one dropų, važiuojam viską į veidą. Savsi dehendą kol kas pasitaupysiu visgi. Nors galėčiau įsivesti manos, kaip ir yra. Kol kas nedaug spėjimų, Oziris vienintelis. Na, aišku, viskas paprasta. Jeigu bus vienas spėjimas, jisai bus be abejo teisingas. Ir Oziris labai nesunkiai pasiims savo booster packą. Gerai, šį kartą ryštosiu sužaisti štai šitai. Dar vienas Ancient Watcheris, kurie kol kas tik tai stebi žaidimą. Ramiai sautumodami, gerai, žiūrėsime, kokį planą čia rezga mūsų varžovas. Kok Hammeris į trasą. Abusive Seržantas į trasą. Ir turbūt, kad viskas į veidą. For justice. Mountain Giantas išlindo ir Defender of Argus. Taip, vėlgi buvo galima tikėtis štai tokio siužeto vingio.
Šiek tiek situacija taiso mums consecrationą šitoj vietoj. Nemanau, kad yra prasmės laukti, turbūt, kad aš jį ir naudosiu. Aukosiu šį kartą seržantą. Aukosiu Divine Shieldą pirato. Ir Divine Shieldą Agent Squire. Taip, suika, tavo spėjimas buvo visiškai teisingas, visiškai tikslus. Atsirado. Bet kol kas nepanašu, kad labai smarkiai toksai siužeto vingis gelbėtų mūsų oponentą. Kuris tai masto, ką jam daryti. Čia nelabai geros žinios mums. Bet tuo pačiu tai yra visai neblogos naujienos. Kontas. Šildėd mini botas. Ir turbūt, kad palieku tam kartu šitaip. Ir dar štai tokį. Kohamerio aš kol kas nenaudosiu. Paliksiu jį. Nenumatytam atvejui arba pabaigai, kurios gali prireikti. Viskas klausosi kaip ir neblogai, kiek nervina tai, kad esame su tuščiomis rankomis šiuo momentu ir nepavyko su tuščiomis rankomis ir beveik kad tuščių stalų, nebeveik visiškai tuščių stalų. Nepavyko šį kartą užraninti taip greitai, kaip pirmą Warlocką sudėriojame, tiesiog sutaršime. Cukrus spėjęs, tai bus rezultatas 3-2. Gerai, fiksuojam. Antroji partija panašu, kad gazdina mūsų žiūrovus. Nes po pirmosios partijos Oziris spėjo rezultatą 4-1, kad bus. Dabar jau odsai keičiasi. Gerai, žiūrėsim. Ačiū už spėjimą. Priimta, užfiksuota. Masto, ilgai masto mūsų oponentas. Galvoja, ką čia daryti, kaip čia išvengti nemalonumų potencialių. Sludge Belcheris, tai ne ta korta, kurią labai norėčiau pamatyti. Šioje žaidimo stadijoje, bet irgi ne pas prašiausias reikalas. Šitaip va ir va kaip, normaliai viskas, rašo Azyvis. Man irgi taip atrodo, kad normaliai viskas. Žiūrėsim, kom baigsi šį partiją. Vėl neskubus susprinkimais, dreikas išskrenda šioks toks. Ir dar vienas hilbotas, kas nėra labai gerai. I greet you. You greet me. Ok, gerai. Sipni turime šiokių tokių problemyčių. For justice. Ir turbūt, kad tenka daryti štai šitaip. Nu, kur tas Divine Favor? Jo, panašu, kad ir šioje partijoje prasideda problematiškas traukimas, kai nekrenta tai, ką norėtųsi pamatyti, kas pagelbėtų ir greitai, net nikas pagelbėtų, bet greitai spręstų visus reikalus. Ir štai čia turime net kokių žinių, nes jeigu dabar Fire Lordas pataikės ten, kur reikia, bijau, kad šito partija bus baigta. Gerai, vieną išgyvenom. Bet vėlgi pavedamus kortų traukimas, ne tai, ką norėtųsi pamatyti. Ir bijau, kad tenka skelbti, kad rezultatas yra
Vienas, vienas. O aš tai dar Zaraksusas išlindo visoks koks, baisus, didelis, agresyvus ir su didžiuliu ginklu. Oblivion. Okei. Okay. Thank you, mate. Dvi partijos, du Warlockai, vienas sutriuškintas keturiais ėjimais. Prieš antras dėja atsilaikė ir vėl prarandame žvaigždę. Kas nėra malonu, bet rezultatas 1-1 visgi pripažinkime yra kur kas linksmesnis negu 3-0, kaip kad buvo su žaidžiant pirmąjį deką Miracle Priesto. Ant tokio fast deko biški reikėtų gal daugiau draw a card, rašo Ziri. Galbūt nedrįsiu ginčytis, bet dar sykį pasikartosiu, žaidžiu su tais dekais, kuriuos man siūlo. Tarp kitko, noriu paminėti, kad ši rubrika yra savaitinė, kiekvieną pirmadienį nuo 18 valandos žaisime taip pat, žaisime su skirtingais dekais, kuriuos siūlys skirtingi žmonės. Ir nebijokite, nebūkite kuklūs. Mūsų Facebook puslapyje, Call Gaming Facebook puslapyje, rašykite mums privačias žinutes arba skelbkite ant mūsų sienos. Siūlykite dekus, su kuriais galbūt turėtume sužaisti, kurių galbūt nedrįstate patys išbandyti, o galbūt išbandėte ir jie veikia taip puikiai, kad norite pasidalinti su daugiau žmonių ir tikrai atkreipsime dėmesį į įdomiausius, kreiviausius dekus. Tikrai išbandysime čia pirmadieniais. Jau kad kiekvieną pirmadienį išbandysim minimum po dvi kortų kalades. Taigi drąsiai kreipkitės į mus, kaip ir minėjau, arba asmeninė žinutė Facebook, arba Facebook'e. Skelbkite ant mūsų sienos savo kortų klaidas. Nenoriu aš šioje vietoje, kad Warrior'us užsiarmorintų smarkiai, už tai suradau vat štai tokį sprendimą. Nežinau, čia jūsų reikia klausti, geras jis ar negeras. Iš tikrųjų įdomu būtų labai sužinoti jūsų nuomonę. Šitaip va ir va kaip. Ir ką mes turim? Mes turim štai tokią situaciją, kurioje turbūt, kad ryšiasi netaupyti deckhandų, kol atsiras ginklas ir jie gaus galimybę savo special ability panaudoti. Tiesiog jį susivesiu. Ir dar į veidą. Taip, Oziri ten anksčiau prognozavo, kad jeigu į Warrior'ą neįlipsi, tai panašu, kad įlipau į Warrior'ą, dabar žiūrėsim, ar prognozė buvo teisinga ar ne, ar Paladinas pasiduos Warrior'ą, ar visgi atsilaikys. Štai taip žaidžia mūsų oponentas. Gerai. Mes sužaisime štai šitaip. Išsikelsime mini botą, kuris virsta staiga maxi botu. 6-6. Minionas vis dar su divine shieldu visgi yra stipru, reikia pripažinti. Žiūrėsime, kaip į tai reaguos mūsų oponentas. Dvi kortas išsitraukė varžovas. Kokius stebuklus lemas. Dar vieną kortą išsitraukė. Taip, ir panašu, kad turiu įtarimų, kuom tai pasibaigs. Egzekutas. Na, nelabai perspektyviai čia mums pavyko susižaisti. Netraukiu, nenaudojau dar šį turną Divine Favor'o. Nes manau, kad kitą turną jisai gaus dar daugiau vertės. Nes tai panašu, kad mūsų oponentas rankose laikytų labai daug mažų minionų, taip. Mažų minionų nėra.
O štai dabar įsivesime mes gnomą ir papildysime savo ranką krūva kortų iš tikrųjų. Crusader Champions, ir King Golemas, ir Naujo Tronas, viskas ko reikia. Žodžiu, tik spėk rinktis, tai vadinasi. Gerai. Ir vėlgi. Nieko šį turną daugiau aš nedarysiu, paliksiu taip, kaip yra kol kas. Žiūrėsim, kaip į tokį siužetą reaguos Warrioras. Susimąsto abonentas, neskuba priimti sprendimo. Nu, štai šitaip jisai išvaizdų žaidžia. Panašu, kad su Anojo tronu teks atsisveikinti šį kartą, tikrai taip. Bet visa kita atrodo neblogai. Krūvą damage mes padalinsim iš Musters of Battle. Taip. Čia aš manau, kad pasirinkimas labai paprastas. Musters of Battle, Arcane Golemas ir Urgent Squire'as, kaip tik 7 manos. Išnaudojam ėjimą pilnai, plus mūsų leisgyvis Knife Juggleris pridaro krūvą visokių reikalų, belieka tikėtis, kad jis taikysis ten, kur reikia, ir ne tik taikysis, bet ir pataikys. Kol kas pro šalį. Geras šūvis. Norėtųsi, kad dar vienas kartotųsi. Ne, deja, gerai. Ryšiuosi visgi šitai pašalinti Belčerį. Ir jo, nedidelis pakeitimas, nes tontai tikrai nepamaišys tokioje situacijoje, kokią turime dabar. Dar vienas dievus baitas. Vienas tontai. Keistai sužaidė mūsų oponentas, pagyrė mane už žaidimą ir lyg žadėdamas, kad šita partija šituo ėjimu ir baigsis, bet nieko panašaus neįvyko. Net nežinau, kaip pakomentuoti štai tokį pasitikėjimą savimi ir nežinau tiesiog, net nebežinau, ką pasakyti, tiesą sakant. Gerai, Golemas į trasą. Arcane Squire, Shielded mini botas ir dar vieną vat štai tokį draugelį Silverhand rekrūtą išsivedam. Kalom į nosį visko, ką turim. Ir laukiam toliau ėjimo oponento, kuris vėl pasigirs, kad well played, o paskui apgailės taus, kad that was an error, kaip štai mums ir komentuoja Vazirim. Tokių bičiulių kuvelė pas mus atsiranda. Bet nieko, turime mes vaistų nuo tų draugų. Nedidelė problema. Nors ir pilna lenta jų čia, dėja iš jų naudos mūsų oponentui bus kur kas mažiau, negu jisai tikisi. Nes štai tokį siužetą sužaidžiame.
Šaliname trietuką. O likę, likę eina velniop. Štai tokiu būdu. Hellscream'as daro savo juodą darbą. Dabar žiūrime, žiūrime, žiūrime. 4, 6. Deja, kad turbūt tenka pripažinti, kad nuotaika vėl po truputėlį krenta, nes štai dabar rezultatas darosi 2-1 mūsų nenaudai. Ai, ai, ai. Rašo Althalus, Deividas rašo GG. Negaliu to pasakyti. Belieka pagirti oponentą už gerą žaidimą. Ir pripažinti skaudų pralaimėjimą. Šitaip, šitaip, va ir va, taip. Tai triuškinu, kai renkasi ekspo. Negaila gera. Taip, taigi, trys partijos. Ir tik vienas pirmas, bet labai užtikrintas, viena pirma labai užtikrinta pergalė prieš Warlocką. Ozirio pranašystė išsipildo. Taip, taip, kas ten ką apie Warriorus sakė, rašo Ozirio. Taip, taip, pripažįstu, kad buvote tamsta teisus. Warrioras nėra ta klasė, prieš kurią norisi žaisti su štai tokiu deku. Ir rezultatas 2-1 kol kas. Na, iš tikrųjų, dabar beieškant trečio oponento labai nesinorėtų pamatyti dar vieno Warrioro po tokios negailestingos partijos. Ir štai žaidžiam prieš Mage'ą. Į Hyrą pasivadinę žaidėjas. Siūlo mums stoti prieš jo custom skin Mage'ą. Gerai, pasižiūrėsim, kaip šitas dekas veikia. Iš tikrųjų džiaugiuosi, kad skiriasi klasės. Įdomu, kaip veikia prieš skirtingas klasės ta pati kaladė. Mums teigiau portalas. Viena mano mėgstumiausia triputko kortų. Baisiai mėg portalą. Štai kaip čia įdomu viskas gavosi. Na kągi. Po to pasikelk nuotaiką su Zoo ar Midhunteriu, rašo Altalusas. Jo! Bijau, kad nuotaiką po to aš kelsiuosi alumi, kas irgi nėra pas blogiausias variantas. Bet jo, Zoo ar Midhunteris tikrai padėtų atgauti pasitikėjimą. Dekai, kurie žaidžia patys už save, kur netgi klaidų galima daryti kiek daugiau ir jos nėra tokios skaudžios. Gerai, kad ir kaip nesinori, bet turbūt, kad turiu aš naudoti Masters of Battle, ar neturiu. Dar du turnai, kol aš galėsiu panaudoti štai šito kombo ir džegleris. Bum, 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 bum. Decisions, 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 decisions. Gerai, vis grįžiuosi aš įsivesti Masters of Battle. Pasižiūrėti, kaip į tai reaguos mūsų priešininkas. Weblordo kol kas neliečiu, nėra prasmės jį palikti, ten su vienu elfu
Kai kitų turnų aš jį visiškai nuimsiu, eliminuosiu. Leidimo. Štai, koks tai ėjimas. Flamewalkeris atsiranda ant lentos. Negaliu pasakyti, kad labai baisi karta. Nemaloniai gali pridaryti. Problemų. Bet ir nepati baisiausia karta, jo labiau, kad turbūt, kad jis neužsibus ant lentos šį kartą. Traukiasi kartas, pritrūko pasirinkimo mūsų varžovas. Kas nėra blogai. Neblogai pataiko. Vėlgi nepagaliausias pataikymas. Gerai, išsivalė lentą. Išsivalė lentą visgi mūsų oponentas. Išsitrauksime mes tas keturias kortas, pasinaudosime galimybę. Pasižiūrėsime, kas iškris. Lepergnomas labai tinka. Du lepergnomai tinka dar labiau. Daug čia visko, visokių teigiamų kortų mus iškrenta. Kurios žaidžia puikiai situacijoje. Nedelsim. Naudojam. Vėl įgyjom šiokį tokį pranašumą, nors kortų ir daugiau pas mūsų priešininką rankose. Vis tik šiuo momentu nemanau, kad tai yra esminis rodiklis. Pasipigina spelus priešininkas. Ir štai tokį pokštą iškėsiu. Gerai. Tinka, sakant. Taip, aš manau, kad dabar aš sužaisiu staušyti. Neišnaudosiu paskutinio Lies Justice'o taško. Išsivėsiu Kohamerį. Kas šiek tiek paturbins mano golemą. Nusivalysiu, paimdamas veidą šiek tiek žalos. Bet vėlgi tas tie trys taškai prarasti nuo Bodžio paladino. Nemanau, kad labai ką keičia šioje situacijoje. Valosi toliau, sėkmingai valosi bordą priešininkas. Fireballs. Ok. Works for me. Armijos Flappers. Althalus 83 komentuoja, jo armija veikia, armija eina toliau į priekį, nestabdo. Šitaip, šitaip va ir va kaip. Priimk į veidą, tai vadinasi. Gerai. Bandysime štai šitai atsivaisti. Nusijimsime, ne taip. Štai šitaip nusijims. Viskas, suprato mūsų argumentą oponentas. Checkmate, pripažįsta mūsų pranašumą. Dudu! Du, du. Laukia prieš akis paskutinę lemtingą partiją, kurios metu ir paaiškės. Štai, paladinu. Goldo dar gavome, nėra blogai. Paskutinė lemtinga partija, kurios metu ir paaiškės, ar visgi bent vieną iš dviejų mačų Best of Five šiandien pavyks mums laimėti. Nors tenka pripažinti, kad sesija minusinė. Minus 4 žvaigždės nuo 10 ranko. Ne tas rezultatas, kurio tikėsi pradėdama sesija. Uther versus Gul'dan. Your soul shall be mine. Ir paskutinis mūsų varžovas dar vienas Warlockas. Gerai. Nėra Warrior'o,
kas godžia sunkiai išsikeičiame, nelabai vertingai išsikeičiame kortas, bet turime ankstyvo tuningą, kas nėra blogai. Ir nematau prasmės taupyti ir delisti. Turbūt nepaliks mums Silverhand rekrūto oponentas. Nuspėjama. Direwolf Alpha. Panašu, kad turim Zoo Warlocką. Ir lenktyniausiam su juo, kuris, kurį ir kaip smarkiai greičiau. Gerai, išjungsim mes tamstelės vilką. Ir lauksim reakcijos. Susimąstė, pristabdė, ne taip greitai priima sprendimą, nors manos dar nėra tiek daug, kad reikėtų skaičiuoti, vertinti galimybės. Štai šitaip sužaidžia priešininkas. Mes tuo tarpu bandysim vėlgi. Mažai tikėtina, kad išsaugosim. Išsaugosim šitą. Gerai, pabandom štai taip sužaisti ir pažiūrėti, kaip oponentas reaguos. Bent jau vilko turėtume atsikratyti, jis turėtų išsikeisti. Jaušiuojimu ne. Taigi panašu, kad turi direct damage'o. Priešininkas. Implosion'as. Solidu. Drįstu teikti, kad vargu bau ar labai sėkmingai implosion'o panaudojamas priešininkas šioje situacijoje. Divine Favor dėja naudoti nelabai galiu. Gerai, žiūrim. Žiūrim, kas bus. Ne tokia pradžia, kokios tikimasi žaidžiant už su tokiu deku, bet drosas irgi nėra pats geriausias, pripažinkime. Iš viso to, ką su kuo galima startuoti. Nematėme nei leper gnomų, nei... nei kitų mažų greitų minionų. Ir čia jau visai pradeda nepatikimą situaciją susidariusi. Nes... ir ten Squire'ai, štai irgi, kuriuos tikiesi pamatyti ankstyvoje žaidimo fazėje. Reikia gintis skubiai, verkiant. Gerai, gintis mes pabandysime štai šitaip. Du nemaži tauntai pas oponentą ant bordo. Labai nemalonios naujienos yra. Tyla, tyla iš manęs, tyla iš jo, galvoja. Smilat, pasivadinę žaidėjas, masto, ką daryti toliau, kaip jau greičiau užbaigti šitą partiją. Aš galvoju, kaip išgyventi pakankamai ilgai, kad perimčiau iniciatyvą. Taip, čia normalu, kaip jau